Kaip vertinate generalinio prokuroro Dariaus Palio spaudos konferenciją dėl Drąsiaus Kedžio? Tai iš esmės tiek aš, tiek mano šeima laukėme ir tikėjomės, kad jokių abejonių nebus, kad jisai nužudytas. Tačiau tas spaudos konferencija, tai man atrodo, parodė dar kartą jų nenorą nei tirti, nei aiškintis tų aplinkybių. Tai aš pati savo ausimis girdėjau, kad prokuroras pasakė, kad ekspertų išvadas patvirtino užsienio ekspertai Miuncheno, taip pat Danijos, Šveicarijos. Tačiau sekančią dieną, kai mes parodėme mano brolio mirusio nuotraukas, taip pat Valys kreipėsi vėl į Lietuvos ekspertus. Tai tada kyla klausimas, tai ko jis kreipėsi, kad dabar Paliulis patvirtintų Danijos, Šveicarijos ir Miuncheno išvadas. Tai aš nežinau, man atrodo, pats save į tokią juokinga vieta pastato, kad žmonės jau nepaneigs. Ar jūs prasidėjote ekshumacijos? Taip. Aš žinau, aš mačiau, mano brolis nužudytas. Mes tikrai nenusileisime ir mes prašysim ekshumacijos ir kad skirtų papildomą, po to pakartotinę ekspertizę kitiems ekspertams.